Live. Hi guys, welcome to my YouTube vlog. Hello. This is my friend. I'm his fiance. Hello. Say something. Hello. 12th grade, yeah. Yeah. Adomai. Adomai. Kokio laiko tikiesi? Dvidešimt. Ką tu kur ant išleidži? Žinok, aš net nedariau nei vienos bangą. Ant tiek blogai buvo. Aš kaip koks, nežinau, kai bačka išmestu į krantą. Eik tu savo, žinok, labai blogai buvo ten. Bet tai blogai, kad buvo. Kaip įvertinti plaukimą? Decent. Kaip nuotaikos? Ką padarėjai? 5. Gerai, Kostai. Ar žinai, koks yra geriausias būdas atsikelti ryte? Atsikelti. Jo. Nu, atsikelti. Nu. Atsikelti. Mano darbus, aš kamerą mėna. Oi, burna įkeičiu. Aš kamerą. Rakelis šoks. Mano burna. Raudona. Jūrai, papazuok. Jūrai. Sunkiausias kurva šiams mano gyvenime.